Naudingiausiu BetSafe LKL balandžio mėnesio krepšininku tapo Šiaulių komandos šio sezono atradimas Laurynas Birutis. Vidurio puolėjas dar kartą įrodė, kodėl jau kitąmet savo sudėtyje krepšininkui vietos atrasti planuoja ir Kauno Žalgiris. Laurynas Birutis per 8 rungtynes praėjusį mėnesį žaisdavo po 27 minutes. Per jas vidurio puolėjas vidutiniškai atlikdavo po daugiau nei 10 dvitaškių ir 5 baudų metimus. Dvitaškius jis realizavo 63, o baudas net 83% pataikymu. Vidutiniškai per susitikimą krepšininkas pelnydavo po 17 taškų, atkovodavo po daugiau nei 8 kamuolius, blokuodavo ir perimdavo po 1 kamuolį, atlikdavo po 1 rezultatyvų perdavimą. Jo vidurkis gerokai viršydavo 23 naudingumo balų ribą. Ryškiausiai 20-metis spindėjo balandžio 8-ąją rungtynėse su Kėdainių Nevėžiu, kai pelnė 24 taškus, atkovojo 13 kamuolių ir sumetė net 11 dvitaškių iš 16. Beje, Biručio vedama Šiaulių komanda balandį laimėjo 6 dvikovas iš 8, įskaitant ir pergalės prieš Kauno Žalgirį, Panevėžio Lietkabelį ir Klaipėdos Neptūną. Šiaulius balandį po labai atkaklių rungtynių palaužė tik Lietuvos Rytas ir paskutinę sekundę iš vidurio aikštės pataikiusios Pasvalio Pieno žvaigždės. Laurynas Birutis beveik visą sezoną pirmauja lygoje pagal pelnamus taškus, atkovojamus kamuolius, blokuojamus metimus, pataikomų dvitaškių skaičių ir naudingumo balus.